Sveiki sugrįžę į mūsų kanalą. Sveikučiai. Šiandieną mūsų video bus apie ką? Apie keliones? Apie kalėdas. Taip, mes niekur nekeliaujame, mes nieko negaminame. Šį kartą bus toksai visai kitoks video negu mūsų kanale įprasta matyti. Ir mes šiandien papasakosime truputį, kaip mes ruošiamės kalėdiniai mugiai. O mes ruošiamės. Dabar yra lapkričio beveik galas. Mes mugiai pradėjom ruoštis kažkur prieš 4 mėnesius gal, ar ne? Prasminus. Taip, ir galvojame, būtų visai įdomu ir kitiems sužinoti, nuo ko pradėti, kaip pradėti, taip, ko reikia pasiruošti kalėdiniai mugiai, ar ne? Tai mes čia pasidarėme tokį sąrašiuką, ko čia visko mums reikėjo, nuo ko pradėjome ir kaip sekėsi mūsų visas pasiruošimas. Procesas. Taip. Kol mes išnekėsime, tuo tarpu mes rodysime vaizdelius, ką mes ir kaip darėme, ar ne? Tai nuo ko reikia pradėti visgi ruoštis? Nuo turėjimo pinigų. Taip, reikia visų pirma turėti šiokį tokį biudžetą, ar ne, kad kažką įgyvendyti. Ką parduoti. Taip, ir ką parduoti. Ir mes pirmą užsirašėme idėją, ką norite parduoti. Ką jūs mėgstate daryti. Mūsų atveju, ką mes darėme, nori papasakoti? Mes daug ir viską darėm pabiškį, iš tikrųjų. Taip. Vyras užsiėma megztukais, kuria dizainus ant maikučių megztukų. Tai vyras fokusavosi į šitą sferą, darė ne tik maikutės, ką tu dar darei? Senelė šalčio teisės. Darė vaikams visokias tas, žinote, kai būna senelio šalčio teisės, kai daro tie, kur nykštukai ateina arba senelis šaltis ir pameta atseit, tai vaikai būna labai laimingi radę tokias teisės. Tokių vyras daug darė, prijuostės darė, daug ką darė, puzlės gaminai. Ko tik nedariau. Ir ne, podelius gamino. Taip. O aš fokusavausi į žieminės kepures, dariau tas ausinukus, šalikus, plaukų gumutes. Toliau nuo šito viso keliavome prie gydomųjų kristalų, mineralų. Turėsime taip pat auskarų iš kristalų padarytų, papuošalų. Ir netgi, ko dar, visos dėžės stovi štai čia, ne visos iš tiesų dalis. Jau mes rytoj važiuojame į tą mugę, tai čia yra paskutiniai mūsų reikaliukai, ką reikia pabaigti. Ir prieš paskutinę dieną sakome, greitai apšnekame, aptarėme ir įkeliame video, kad visi pamatytų, kur mes būsime. Tai mes tai mugėje būsime savaitę laiko. Taip, susiradus idėją, ką jūs norite parduoti, reikia žinoma vietos, ar ne? O kaip vietą susirasti? Internete. Taip, ir internetas yra pilnas informacijos. Nuspręskite, kokiame mieste norite būti, kokioje mugėje. Apsiskambinkite į savivaldybės, nes dažniausiai per jas reikia susisiekti ir rezervuoti tą vietą. Ir žinoma, jeigu norite būti mugėje, reikia užsiregistruoti, užsiimti vietą iš anksto. O tuo tarpu vyras dirba prie savo dizainų. Ką kuri vyrai? Kuria grinčių. Kaip sekasi? Kažkokie nesklandumai iškilau. Turbulencija. Turbulencija krato labai. Gerai. Štai ir mūsų paketai ir paketų sergytojas. Ruošiamės mugiai. Kiek čia vienet kurėjo? Apie 370. Tai yra pirmoji dėžė. Juodas spalvytė. Čia vien juodas. Čia vien maikutės. Raudonas spalvytė. Čia džemperiukai. Biški didelis tu. Koks čia dydis yra? Didelio žmogaus dydis. Čia yra XL. Mes užsiregistravome kažkur prieš 4 mėnesius, ar ne? Ir daugumoje miestų jau nebebuvo iš tiesų vietų. Tai mes būsime kokiame mieste? Milton Keynes'e. Taip, mes būsime Milton Keynes'o miesto prekybos centre. Jeigu kas gyvenate, tai žinote, ten kur yra didelė aikštė, šalia didžiojo John Lewis. Tai jeigu kas būsite šią savaitę
tenai ateikite, galite užsukti, pasišnekėti, pasisveikinti su mumis, mielai pabendrausime. Ar ne? Šiandien padarėm 4 XL džemperiukus. Taip, nusprendus, suradus, kur būsite, reikia susimokėti. O mokėti tikrai reikia. Taip, už tą vietą yra tikrai nemažos sumos, ką reikia susimokėti. Žinoma, priklausomai, kiek laiko jūs ten norėsite būti. Mūsų atveju galėjo būti, kad ir visą mėnesį. Mes tenai būsime tik savaitę. Ir už savaitę, kiek mums reikėjo sumokėti dabar? Dabar buhalteris paskaičiuos. Pasakys, kad 1200 svarų su vatu. Taip, su mokesčiais. Už savaitę laiko ir čia dar ne viskas. Norint prekiauti, jums reikės draudimo, ar ne? Kuris kainuoja 80 svarų, taip, bet metams. Taip, metams, tai jau jį nusipirkus galėsite jūs prekiauti ir kitur. Gal po šitos mugės nuspręsite dalyvauti kokioje kitoje šventėje. Tai šitas draudimas pravers. Taigi, kas toliau? O toliau reklama. Šiandieną kepurytės baigtos. Štai taip atrodo išpūsti burbuliukai. Tokia kepurytė. O biškį apšvietimas per prastas, jau temsta. Ir šaliko bumbulai labai gražiai išsipūtė. Taip, o šitų bumbuliukų pūsti nereikia. Tai šiandieną pasidarėme 1, 2, 3, 4 kepurės ir 2 šalikiukus. Ai, ir dar tagų neuždėjau. Keliam tagų dėti. Ir dar ką norėjau parodyti, šiandieną parėjo mano personalizuotos tos etiketės, galima sakyti. Parodysiu. Štai taip. Bus mūsų, tai yra mano štai tokia užkabinimui. Teksiu prie kiekvienos kepurytės. Galėsite rasti mano e-mailą, jeigu norėsite susisiekti su manimi. Taip, toliau reklama. Taip, esu daug ko čia prisirašęs, iš tiesų, tai va, nusprendus, turite idėją, turite vietą, ko daugiau reikia produkcijos, ar ne, iš kur ją gauti. Tai susirasti reikia tiekėjus. Arba būti patiems tiekėjais. Taip, vis tiek priklausomai, ką jūs darysite, ką jūs norite parduoti, ką jūs norite parodyti visuomenėje. Tai ir tai tikrai užtrunka laiko rasti, nes mes nesame registruotas verslas, ar ne? Tai dauguma tiekėjų nebendradarbiauja, turi būti įsiregistravęs, bet mano atveju aš radau, kur kristalus, pavyzdžiui, pirkau. Aš sakiau, kad jiems, kad tai yra mano hobis ir noriu parduoti savo aplinkiniams žmonėms, tai mane jie įregistravo ir gavau produkcijos pigiau. O vyras, iš kur tu pirkai savo produkciją? Internetu radau irgi, bet man atveju nereikėjo man nei verslo, nei aiškintis, kodėl tiesiog radau. Nes tu ne per pačius tiekėjus, tu tiesiog radai pigiau. Ne, jie ir yra tiekėjai, kurie siunčia po visą Angliją. Bet iš esmės pigiau. Tai darykit savo investigacijas ir žiūrėkit, kur bus pigiau. Taip, nes tai užtrunka laiko ieškotis ir žiūrėti, kad būtų patikimi, kad būtų produkcija kokybiška ir kad jūs nenusiviltumėte, nes kai perkate tą didelį kiekį, jūs tikitės, kad gausite tikrai gerą produkciją, o sumokėjus daug pinigų nenorėtųsi nusivilti, ar ne? Tai taip, ir gerai apsiskaičiuokite kainas iš tiesų, kiek jūs investuosite ir kiek jūs norėsite užsidėti, kad jums gautųsi pelnas, ar ne? Nes jūs turite paskaičiuoti ne tik už tai, ką sumokėjote, bet ir kad atsipirktų vieta, jūsų laikas, jūsų kelionė, nes mes keliausime savaitę laiką pirmyn ir atgal ir tai bus apie 40 minučių kelionė į vieną pusę, tai gausit 2 valandos kažkur, ar ne? Plus visą darbą dieną, kartu, dviese būsim. Taip, ir mes ten dirbsime apie 12 valandų kažkur. Taip. Dirbsime 7 dienas po 12 valandų. Nugausis 14 valandų kažkur dar su kelionė. Dirbsit į Somalį. Tai tikrai čia yra tokia... Už valandą svarą. Girdai. Kad tikrai išeitų. Tai čia tikrai yra rizika investuoti.
o mes investavome nemažai ir kaip ir visur kitur investuoti, pirmą reikia daug ir paskui žiūrėti, ar gaunasi ar nesigauna. Taigi, susiradę produkciją, viskas susipirkę, belieka dirbti, ar ne? O tai užtrunka laiko, nes turime ir taip pilno etato darbus ir dar grįžus iš po darbo reikia kibti į kitus darbus. Tai čia kaip gavosi 24 valandos per parą darbas, bet tikimės, kad atsipirks visos pastangos. Ar ne? Taip, kas toliau? Atėjo vakaras, sutemo, vyras prisėdo pailsėti, ką ten darai? Žaidžiu. Prisėdo pažaisti, atskirti nuo visų darbų. Aš pasidariau 3 viename ir darbuojasi toliau. Parodysiu, kaip čia apsivertusi dabar esu. O taip, čia ką šiandieną prisidariau. Daugybę auskariukų įvairiausių su įvairiausiais kristaliukais, mineraliukais ir darbuojasi toliau. Na ką, dabar pasidarome rizikos įvertinimą. Kaip ir baiginėjom, ar ne? Ką tik uždariau šitą. Ką tik jau uždarė vyras, kaip ir baigėm. Iš tiesų reikės supildyti visas galimybės, kas gali atsitikti, kokie bus, kokios kliūtis, ar užkliūsit, ar susižeisit. Tai vat, reikia tokį užsipildyti prieš atvykstant į mūsų kabiną. O dabar darysime, tiesiog paaiškinsim, kaip mes viską sudėsim ir kaip viską išimsim, nes viską reikalauja labai detaliai surašyti, kas ir kaip ir už kiek. Taip, jie nori žinoti, kaip bus viskas išdėstyta, ar įstrižai, ar skersai, kurioje vietoje kas stovės. Tai viską reikia susipildyti, yra to popierizmo, kaip sakant. Tai ką, pildom toliau. Atvažiavom į Viemą, kadangi mūsų kalėdiniai mugiai, mūsų tam namelių kabinai reikia pasipuošti tenai ir turime viską patys turėti, tai atvažiavome įrankių, nes reikia paslėpti visą galinę sieną kabinos ir mes ją slėpsime. Tai dabar nusipirkti turime tą ginklą šauti šitokį, ne? Nežinau, reikia. Na, žodžiu, kažką tokio reikia mums pasižiūrėti. Taip pat reikės mums papuošti kalėdiškai. Tai reikia kažką irgi pasižiūrėti, kokių gražių dalykėlių. Kaip puošim savo kabiną, vyrai? Patys viską susimokam, suskenuojam, kiek iš viso gavos mokėti. Apie 50 svarų. O toliau? Pasidariusi visą produkciją, susiruošus, yra labai svarbu, kad namie vizualiai pasiruoštumėte iš tiesų, kaip jūs turėsite viską išsidėliavę mugėje. Ar ne? Nes atrodot, o turiu produkcijas, bet nuvažiuosite ir bus, ups, o man niekas čia netelpa, o atrodo negražiai. Tai labai svarbu namie pasižiūrėti, kaip maždaug viską išsidėliosite. Taip? Ir mes tenai būsime, nebus vien tik stalas, mes turėsime tokią medinę kabiną, kurioje galėsime įsirengti, gyventi savaitę. Tenai vieta duos vieną stalą, bet mums reikėjo 2, tai mes vieną gavome nusipirkti savo. Taip pat pagal jų reikalavimus reikės tą kabiną papuošti. Ar ne? Papuošti kalėdiškai. Tai mes nusipirkome šiek tiek dekoracijų taip pat. Tikrai ten tos vietos reikalavimų yra gan nemažai. Kabinos galas turės būti taip pat uždengtas, negalės matytis tenai. Mes turime dar ir nusipirkę tokios juodos medžiagos, kurią reikės prieš tai ištiesti ir tada jau dekoracijas kabinti ir po visų dekoracijų pradėti dėlioti savo parduotuvę, kaip kas bus, ar ne? Aš manau, kad kiekviena vieta turi savo reikalavimus ir jie gali keistis. Taip. Bet būtent šie viršininkai sakė, kad taip turbūt arba neprekiaujat su mumis. Taip, tikrai pasirašant sutartį su jais, jie atsiunčia daugybę popierizmų, kuriuos tikrai reikia persiskaityti, nieko nepraleisti, nes jeigu ką praleisite, bus
blogai ir gali būti, kad nuvažiavus jums, sakys, netitinkate reikalavimų, jūs negalite pardavinėti, ar ne? Taip kaip man buvo, pavyzdžiui, aš rašiau kainas ant savo tagų, iš pradžių su ranka, o paskui vyras paskaitė popierius ir aiškiai parašyta, ranka nieko negali būti, turi būti viskas spausdinta, tai viską teko perdaryti, nusipirkti tą kainų ginklą, visas kainas perdėlioti, kad būtų spausdinta ir tai buvo šiek tiek toksai laiko atėmimas, ar ne? Jo, kurį mes tikrai panaudosim dar ateityje. Taip, aišku, visos tos dabar... Šautuvą. Jo, taip, visos tos prekės supirktos ateityje galbūt pravers. Žinoma, jeigu esate kalėdinėje mugėje pirmą kartą ir reikia viską susipirkti nuo pačio nulio, tai jums kainuos dar daugiau, ar ne? Bet jau kai būsite antrą kartą, jums nereikės pirkti stalo, jums nereikės pirkti kainų ginklų, jums nereikės pirkti kažkokių tai stendų produkcijos, jau viską jūs turėsite, ar ne? Ir kas svarbiausia, turėsite idėją, ką jūs norite parduoti. O taip, atsigersiu arbatos, nes burna išdžiūvo. Taip, čia turiu tokią labai fainą, čia ne į temą, bet labai fainą turiu arbatą į tokį laikiklį, kuris užsideda ir gali gerti. Jeigu mėgstate palaidą arbatą. Reklama. Bet iš tiesų neatsimenu, iš kur aš jį pirkau. Tikrai ne iš mūsų. Šitų mes neturėsime. Kas toliau? O toliau mes važiuojam prie... Toliau iš tiesų nežinau, labai daug ką susakėme. Taip, inventorizacija, ar ne? Paskutinis darbas, kuris yra be galo svarbus. Turite viską jau pasidarę, susiruošę, susipakavę. Gal dar nesusipakavę, jeigu norite inventorizaciją daryti. Tai turite susiskaičiuoti, kiek turite, pasiskaičiuoti savikainą, užsidėti kainas, kiek norite uždirbti, kad nenusiskriausti savęs, viską susirašyti ir viskas. Ir įsivertinkit, kiek jums pelną atneš jūsų pastangos. Taip, labai svarbu turėti viską susirašys, susidėšys, kad nebūtų taip nuvažiuoji ir paskui jau po visos mugės grįžti namo ir nežinai, kiek tu turėjai, nežinai, kiek tu pardavėjai, nežinai, koks tavo pelnas, ar tu laimėjai, ar tu patyrei nuostolius, ar ne. Tai čia tokia, aišku, yra rizika, bet nerizikuosi, negersi arbatos. Arba rizikuosi ir neturėsi ant arbatos. Taip, taip. Žinoma, ta produkcija nėra maistas, jeigu ir nepasisektų, būtų galima ją parduoti kažkur kitur. Kitais metais. Važiuoti į kokią kitą mugę, į kokią kitą šventę parduoti, ar atsidaryti internetinę parduotuvę. Valgyti neprašo. Taip, mūsų produkciją valgyti neprašo. Nebent tas mažiukas, kur laksto aplinkui su pukuoto vada. Simba kažkur aplinkui. Jis tikrai valgyti. Taip. Tai ką? Viską pasiruošus, kas belieka? Sukrauti visą šitą į mašiną. Ir važiuoti prekiauti, o nuvažiavus užsidirbti. O jeigu neužsidirbti, važiuoti namo ir vis tiek nenukabinti nosies ir bandyti kažką kitą. Yra gera patirtis. Taip, nes prekybininkais nesame buvę taip dar, bus mūsų pirmas kartas. Ai, ką dar nepaminėjome. Reikia nusipirkti taip pat kortelių skaitytuvą, ar ne, o kaip kitaip žmonės atsiskaitys. A ne? Pinigais. Nes šiais laikais, kaip ir visi žinome, visi dažniausiai atsiskaito kortelėmis, labai mažas žmonių kiekis atsiskaito grynaisiais pinigais, tai kortelių skaitytuvas yra būtinas ir kuris kainuoja, jisai pats aparatas nekainuoja daug, ar ne? Ne, bet jeigu norėsit, kad čekius išspausdintų kartu, tai truputėlį kainuos. Taip, ir dar prie to pačio, nusipirkus tą aparatą, tas aparatas nuo kiekvienos sumos dar nuskaičiuoja tam tikrą procentą, kas yra 1,75. Taip, ir tai nėra, kad nusipirksi aparatą ir tau visa suma pareis į tavo sąskaitą, ne, jie nuskaito šiek tiek procento ir savo. Bet už aparatą daugiau nereikia mokėti, vienintelį įmoką ir tada taip. Procentas nuo sumos. Nuo sumos. Nuo produkto kainos, taip. Kuris nėra labai didelis iš tiesų. Taip, nėra didelis, bet irgi reikia jums pasidomėti, nes yra daugybė tų firmų, kurios parduoda ir kiekvienos firmos procentas skiriasi. Ir jo. Taip, taip. Kiti ten gal nemoka už pervedimą, bet gal moka mėnesinį įmoką, ten jau nuo kompanijos priklauso. Taip.
čia toksai pirkinys, kuris tikrai yra jums būtinas ir kuris jums pravers. Tai ką, mes keliaujame toliau susidėti paskutinius daiktus, ruošimės ir tiksliau sakiau, kad mes rytoj pardavinėsime, bet mes jau šiandieną 8 val. Vakare turime būti vietoje ir pasiruošti savo kabiną, kad jau rytoj ryte atvažiavus mes būtume pasiruošę prekybai. Sutikti jūs. Taip, tai jeigu būsite Milton Keynes mieste nuo lapkričio 20, ar ne? Nuo pirmadienio iki kito sekmadienio ateikite, pasveikinkite su mumis. Galėsim daugiau papasakoti. Taip, jeigu domina, taip, galėsime daugiau, jeigu kas turite klausimų, klauskite, atsakysime, galbūt kažką ir praleidome, galbūt kažką neaiškiai paaiškiname. Tai... O gal turėsit ką nors patarti, gal patys buvo šioje situacijoje. Taip, tai ką, smagaus jums kalėdinio laikotarpio, kuris ateina, smagių pirkinių, smagių mugių ir iki kitų kartų. Sakom, iki.